Sapnas, iš kurio pradeda busti šalis, ant kelių krenta melsdami Dievą, neužmerkti akis, neatsukti mums nugaros, nepalikti vienų. Mums šypsojasi vakar tie, kas šiandien išdavė mus. Dega piktis krūtinė, neviltis akise, stvėrė skausmas krūtinė, meldėmės Dievui trise. Už save, už kitus, už gimtinę rytoj. Mes gyvent norim šiandien, ne rytoj ir neroj. Priešas rodo dantis, rankos iki alkūnės kraujuotas, skerdžia žmonės kaip kiaulės, satanistinės potos, o škakuojas jų Dievas, jam tarnauja, jo bijo. Dievo laukia tie žmonės, kurie jį ir išvijo, kurie pardavė sielą už daiktus ir kupiūras, statė šventas skulptūras be pagarbos ir kultūros. Norėjo aklai tikėti ir atsisakė žinoti, nenorėjo matyti, jie išmoko tik loti. Padalytas pasaulis į paklusnius ir laisvus, nežinojimo laisvė jis suskaldė visus. Jei troškimo nėra išsiaiškint pažinti, kaip galėsi savus ir ateitį to apginti. Vergams reikalingi vedliai, prižiūrėtojų armija, žiežulingi rykliai, lošiama nauja partija, žmonių likimais jie žaidžia, marionečių teatras, scenarijai paruošti, naujai užduodamas taktas. Visatos principai veikia ir taisyklės galioja, bet žmogus ta būtybė, kuri ant visko numoja, tiki, kada naudinga, prašosi, kada reikia, tikėjimas jo šlubuoja, kada baimė įveikia, kaupia turtus į žemėj, per galvas žingsniuoja, tuo metu joks įstatymas jam nebegalioja, užmiršti lieka Dievas, prasmė ir bet kokios esmės, vieną dieną jis pajaučia, gyvenimas jo beprasmis, išnaudotas jo laikas, išbarstytos duotybės, sandoris vardan turtų, vykstančios beprotybės. Apkurti tiesos skleidėjai, ateities pranašai, tuščiai širdį siaučia vėjai, nuplauti ant smėlio statyti bokštai. Aš nežinau, kas jūsų Dievas, arba kas yra jūsų dievai. Žinau tikrai, kad mano Dievui nereikalingos aukos ir visko bijantis vergai. Prieš savo Dievą aš veido neslepiu, tikiu, pasitikiu aš jo tvirtai. Save kas rytą aš padrasinu, į Dievo tėvo karalystę paklius neparsidavė jo vaikai. Tik tie, kas su tiesa gyvenime žingsniuoja, kas puoselėja vertybės duotas iš prigimties, kas pykčių nesižarsto ir nemeluoja, vardan tiesos ir laisvės, vardan rytojos ir ateities. Rytojos, kur atsisakėm melagiščių, mes atsisakėm sunkios savo praeities, nustojom tulžilėti ir naikinti, išmokom gerbti ir suteikti kitam vilties. Sukipkim rankom, tie susilieja mūsų mintis, pajauskim meilę sklindančią iš širdies, palaidokim kirvį, pyktį, nebūkim abejingi, vardan vaikų ir mūsų laimingos ateities.